Klaipėdą šiemet aplankęs pirmasis laineris paskelbė kruizinio sezono pradžią. Ispanų laivas atplukdė 900 turistų. Ispanų kruizinis laivas Empress vėlavo atplaukti pustrečios valandos. Dėl tiršto rūko kapitonas kurį laiką nedrįso įplaukti į uostą ir lūkuriavo reide. Pagerėjus oro sąlygoms, laineris švartavosi kruizinių laivų terminalo krantinėje. Pirmasis šiemet Klaipėdą aplankęs laineris atplukdė apie 900 turistų. Svečiai sako, jog apie Lietuvą nėra nieko girdėję. Ši šalis buvo įtraukta į programą. Apžiūrėsiu ir įvertinsiu. Nieko negirdėjau apie Lietuvą. Noriu daugiau sužinoti. Visi mūsų amatininkai, kurie jau nuo 8 ryto laukia teatro aikštėje ir demonstruoja amatus tradicinius, tai yra tas kaifas, kas patinka turistam. Pabandyti pausti, pabandyti medaus paragauti, pabandyti iš gintaro pagaminti naminę degtinę. Paskaičiuota, jog uostamiestyje vienas kruizinio laivo turistas išleidžia nuo 50 iki 70 eurų. Taksi vairuotojai paprastai pirmieji turi galimybę apsupti dėmesį svečius. Nepaisant vyrojusio rūko išdaigų, jie kantriai lūkurevo klientų, nes pagaliau sužibo viltis užsidirbti pinigų. Sunku dabar sunkus laikams taksi, tik dirbam vienam kur. Subrūsdo ir gintaro dirbinių pardavėjai. Nors jie ir pastebi, kad prieš keletą metų turistai labiau išlaidaudavo. Žmonės mažiau perka dovanoms, daugiau žiūri, ką perka. Pirmieji laivai, kol dar krizės nesijuto, pirko tikrai geriau. O dabar tikimės, kad nors minimaliai padės mums išgyventi. Šiemet Klaipėdos uostą aplankys 48 kruiziniai laivai. Tikimasi sulaukti apie 35 tūkstančių turistų, panašiai kaip ir pernai. Didžiausias iššūkis laukia Liepos 15 dieną. Tuomet vienas laineris atplukdys simfoninį orkestrą, koncertuosiantį Kaliningrade. Baiminamasi, ar pavyks apie 2000 žmonių be trikdžių vienu metu kirsti Rusijos sieną. Jo atplaukė vienas simfoninis orkestras ir atplaukė daugybė žiūrovų, kurie turės važiuoti visi kartu į Kaliningradą. Ir tai aišku iššūkis ir Lietuvai, iššūkis ir Rusijos pusėje, todėl kad labai greitai tiek, kiek laivas stovi uostą, turės įvykti ir koncertas, ir pravažiavimas, ir ekskursijos. Šiemet kruizinės laivybos sezonas bus 5 dienomis trumpesnis nei pernai. Tęsis iki rugsėjo 23 dienos.